palaiminimo malda, Aarono malda, kuris meldėsi, kad Dievas laimintų. Viešpats laimina ir saugo, į tave viešpats veidą te atgręžia, te suteikia malonę ir ramybę tau. Viešpats laimina ir saugo, į tave viešpats veidą te atgręžia, te suteikia malonę ir ramybę tau. Ir visi su tikėjimu pasakom: Jo malonė tegu lydi iki tūkstančio kartų ir tave, ir tavo šeimą, ir vaikus, ir jų vaikus. Jo artumas tegu seka iš paskos ir eina prieki tavyje ir dar aplinkui. Su tavim Dievas, jis su tavim, užtankrytų ir sutemus, ir įeina, ir išeina. Ar verkitų, ar džiaugiesi, už tave Jėzus, jis už tave. Amen. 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 Tebūnie. Amen. Amen. Už Kristaus pergalę Lietuvoj. Amen. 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 Už Kristaus pergalę pasauly. Amen. Amen. Auštant rytui, jūs sutemus, ir įeina, ir išeina. Ar verkitų, ar džiaugiesi, už tave Jėzus, jis už tave. Amen. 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 Už Kristaus pergalę Klaipėdoj. Kristaus bažnyčia. Amen.
obelis, vynmedis. Taigi ačiū visiems Dievo vaikai. Grįžkite į savo namus, širdise šlovindami Dievą. Aš manyčiau, kad daugelį, kurie pravažiavo čia, mes sukėlėme šventą pavydą. Aš tikiu, kad statant šią bažnyčią, Dievas patrauks žmonės į gyvenimą. Jie nebus pamestinukai, jie nebus vaikai, kurie neturi tėvo. Mes turime tėvą ir žinome kelią. Taigi melskime, kad bažnyčios statyba padėtų ir kitiems Klaipėdos vaikams sugrįžti į tėvo namus. O kad šis vakaras būtų palaimintas iki galo, tai palinkėkime vieni kitiem ramybės, apkabinkime vienas kitą, paspauskime ranką, padovanokime šypseną. Juk šypsena, koks jūsų šūkis? Juk šypsena atneša viltį. Šypsokimės. Ramybė tau.